Antradienį info studijoje žiūrėkite DAO taurė 2024. Šiaulių turizmo informacijos centro salėje retrospektyvus apie Šiaulius ir šiauliečius. Nacionalinis diktantas sugrįžta ir vėl kviečia prie popieriaus lapo. Kyokušin karate turnyre DAO taurė 2024, į kurį suvažiavo 2010-2016 metais gimę sportininkai, buvo pagerintas pernai pasiektas Šiaulių rajono uždarų patalpų rekordas. Turnyre dalyvavo 571 sportininkas iš 27 Lietuvos, Latvijos ir Vengrijos Kyokušin karate klubų. Iškilmingame varžybų atidarime, nuskambėjus Lietuvos valstybės himnui, su 30 metų jubiliejumi, Kuršėnų Kyokušin karate klubą DAO pagerbė didelis būrys sveikintojų. Klubą ir visus sportininkus su švente pasveikino Lietuvos karate federacijos prezidentas Romas Vitkauskas. Šiaulių rajono savivaldybės vicemeras Eimantas Kirkutis pasidžiaugė klubo veikla, pasiektais rezultatais, didelių indėlių jaunų žmonių sportinį ugdymą ir padėkas įteikė DAO klubo įkūrėjui Vygantui Milieškai, dabartiniam klubo prezidentui Valdemarui Mitkui bei atletui Vakariui Kaveckui. Kuršėnų karate klubas DAO tikrai užima nemažai vaikų, jaunimo, kurie tikrai turi turiningai praleisti savo laisvą laiką po pamokų ar po kitų veiklų ir kažko išmokti disciplinos, išmokti sportuoti, išmokti būti kartu su savo bendraamžiais. Tai labai džiaugiamės, kad yra tokių sporto klubų ne vienas ir ne du Kuršėnuose ir Šiaulių rajone, kur galėtų jaunimą save realizuoti ir praleisti tikrai turiningai savo laisvą laiką. Klubą ir jos vadovų sveikino Šiaulių rajono savivaldybės tarybos narys Algis Mačiulis, savivaldybės administracijos švietimo ir sporto skyriaus vadovė Judita Šertvitienė, Kuršėnų sporto mokyklos direktorė Ilona Vaičiulienė, Šiaulių technologijų centro Kuršėnų skyriaus atstovai, kiti sveikintojai. Apie Kyokušin karate klubo DAO įkūrimą mintimis pasidalino jo įkūrėjas Vygantas Milieška. Kuršėnų Kyokušin karate klubo DAO lankančių vaikų tėveliai ne tik pasveikino klubo vadovus, bet ir buvo aktyvus pagalbininkai, organizuojant tokį didelį turnyrą. Organizuojant šventę, didelis krūvis teko DAO klubo prezidentui Valdemarui Mitkui. Tas kelias iš tikrųjų sunkus, bet labai įdomus. Kažkada pats pradėjau sportuoti nuo vaikystės, turėjau daug draugų, kurie sportavo, buvo pavyzdys, po to teko pačiam būti pavyzdžiu kitiems, po to trenerio kelias, dabar klubo vadovo kelias, kiekviena, kaip sakyti, turi sritis savo spalvų. O kaip treneriai, tai labai įdomu stebėti vaikų augimą, kaitą, kaip jie keičiasi, ateina vieni vaikai, išeina, kartais netekčių turim, kur tikrai būtų galima užauginti čempionus, bet jie pasirenka kitą kelią, o kitą kartą kaip tik tas atrodė tylus, ramus vaikas kampe, o tampa čempionu. Tai iš tikrųjų labai įdomus darbas. Turnyre DAO taurė 2024 dalyvavo mergaitės ir berniukai nuo 8 iki 14 metų amžiaus. Dalyviai rungėsi svorio kategorijose nuo 20 kg iki 65 kg. Turnyro DAO taurė 2024 komandinėje įskaitoje pirmą vietą iškovojo Vilniaus karate klubas IPOM, iškovojęs 15 aukso, 16 sidabro ir 19 bronzos medalių. Antra garbinga vieta atiteko turnyro šeimininkams – Kuršėnų Kyokušin karate klubui DAO, 15 aukso, 14 sidabro ir 12 bronzos medalių. Trečiąją vietą pelnė Vilniaus karate klubas Šin. Geriausių kovotojų buvo išrinktas Gediminas Taraškevičius, Vilniaus karate klubas IPOM, o geriausia kovotoja Jeva Pieškutė, Kuršėnų Kyokušin karate klubas DAO. Šiuo metu klube DAO yra apie 80 sportininkų, iš kurių apie 50 aktyviai dalyvauja varžybose ir stovyklose. Kiekvieną trečiadienį Šiaulių turizmo informacijos centro salėje vyksta kino seansai, kuriuos veda kino meno klubo pirmininkas Viktoras Gundajevas. Iki vasario 16 dienos vyksta kino retrospektyvos apie Šiaulius ir šiauliečius. Vėliau planuojamos kitos temos.
Šiaulių turizmo informacijos centre kiekvieną trečiadienį 17.30 vyksta kino vakarai. Juose rodomi filmai apie Šiaulius ir šiauliečius. Medžiaga naudojama Šiaulių kino meno klubo archyvų. Šiuose filmuose rodomi kadrai iš Šiaulių gyvenimo, jų švenčių. Taip pat yra filmai apie įmonės, apie Nikloną, Vairą, Taurą. Apie įžymius šiauliečius yra filmas apie skulptorių Toleikį, apie dailininką Gerardą Bogdanavičių, kur yra tiesiog unikalus, brangus kadrai saugoti su jo atvaizdu, su jo kalba. Kino vakarus pristato didelis entuziastas senojo Šiaulių kino tyrinėtojas ir žinovas Šiaulių kino meno klubo pirmininkas Viktoras Gundajevas. Šiaulių turizmo informacijos centras sukūrė tokią erdvę, kur galima pasižiūrėti filmus ateiti ir tiesiog yra ekranas, yra erdvė ir mus pakvietė Šiaulių kino meno klubą, kad mes kaip turime gausų filmų archyvą, kad kažką tai mums, kad duotumėm kažką, ką galima būtų rodyti toje erdvėje. Na ir visas tas toks procesas kūrybinis, jie turi erdvę, mes turime filmus, išsivystė į tą filmų ciklą, kuris dabar vyksta Šiaulių turizmo informacijos centre. Tai sutarėm, kad tai bus senasis Šiaulių kinas, kadangi Šiaulių kino meno klubo tokia pagrindinė kryptis ir yra tyrinėti senąjį Šiaulių kiną. Kino vakarai tampa vis populiaresni. Atvykusieji turi galimybę ne tik pamatyti jau archyvuose nugulusią Šiaulių istorijos medžiagą, bet ir pabendrauti, aptarti filmus. Tarpukarį Šiauliuose ir Žemaitijos regione, ko mes irgi taip pat kažkada rimtai domėjomės, žiūrėjom, kas yra išlikę iš Žemaitijos regiono, kas yra išlikę iš Šiaulių, kas yra saugoma Lietuvos atminties institucijose, šiuo atveju daugiausia Lietuvos centrinis valstybės archyvas saugo iš to laikotarpio. Tai apie tai galima bus pasikalbėti ir pasižiūrėti kitą trečiadienį. Ir jeigu žiūrovams kyla kažkokių klausimų, mes pasiruošę į tuos klausimus atsakyti po seansų. Kažkokia nedidelė paskaitėlė perskaitom ir prieš tą seansą, kad žiūrovą įvesti į kontekstą. Planuojama kino vakarų su kitomis temomis tęsti ir ateityje. Iki vasario 16 rodoma kino retrospektyva apie Šiaulius ir šiauliečius. Po vasario 16 kino vakarai tęsis toliau ir bus rodomi kiti filmai taip pat šiauliečių ir apie Šiaulius. Trečiadienio kino seansai Šiaulių turizmo informacijos centro salėje yra nemokami. Trunka 45 minutės. Žiemos išvarimo šventė užgavėnės antradienį šurmuliavo Meškuičių miestelio parke, į kurį susirinko didelis ir spalvingas būrys miestelio vaikų darželio ir mokyklos vaikų, jų auklėtojų, mokytojų ir tėvelių. Persirengėliai tapo pasako ir savo vaizduotės sukurtų personažų atlikėjais. Buvo dainuojama, šokama, juk per užgavėnės reikia pasilinksminti. Atėjo laikas lašininiui ir kanapiniui pasigalinėti. Kas nugalės? Ar žiema, ar pavasaris? Koks yra užgavėnių simbolis? Morė. Kur pas mus morė? Ten. Žiema, žiema. Žiema. Kai darėmės mažas morytės, kiekvienas dėjo į morę savo kiktulius, savo negražius žodžius, gal kažkokius melus, pamelavimus, tai va sudėjom viską ir sudeginom. Dabar bus viskas tvarkoj. Jokių kitų žodžių, jokių negražių elgesių. Kokios užgavinės be blynų?
Meškuičių parke pasklido ant laužo kepamų blynų kvapas. Nesvarbu, ar žemė su dangum maišos, ar lietus lyja, mums neįdomu. Įsidažėm žandus, įsipožėm, prisimalevojom ir išėmėm Meškuičių parką blynų kepti. Pažiūrėkite, parks vaikų. Tai ką, vaikai atėjo į parką, bus be blynų, reikia vaikam prikepti. Kad va, lašinėlės įveiktų kanapinį, ką būtų metai riebus, geri tai va, ir mūsų pilvaika būtų sotus. Persirengėliai Meškuičių parke krėtė įvairiausias šunybės, žaidė žaidimus, vyko įvairios atrakcijos. Vaikų sugužėjo tikrai daug. Tikrai taip labai daug džiaugiamės. Dabar galvoju, kad žiūrėt prie kalėdų eglės tiek daug turėjom, kiek turėjom šiandien prie karštų blynų. Man sako, turbūt blynai privilioja visus. Labas vakaras. Šiandieną svečio rubrikoje kalbėsime apie sparčiai artėjančią Lietuvos valstybės atkūrimo dieną ir jos renginius mieste ir kalbiname Kęstutį Keršį, masinių renginių Bravo idėja renginių organizatorių. Sveiki, sveiki visi. Tai jau vasario 16-17 dienomis Šiaulių miesto bulvare šurmuliuos šventinis veiksmas. Kęstutį, koks tas veiksmas bus? Nu, esam sugalvoję renginį sukurtą ir pagamintą Lietuvoje. Tai lietuviškas kermošius. Ir dabar tame kermošyje matom, kad akcentas ir yra gaminiams, kurie gimsta mūsų šalyje. Tai ką galima rasti toje mugėje? Tai norim paskatinti Lietuvos gamintojus, kad gamintų. Mes juos matom, mylim ir į mugę pakviesim tautodalininkus, amatininkus, kulinarinio paveldo gamintojus, lietuviškas restoranas bus. Nu, sudėsim Šiaulių bulvare visus lietuvių gamintojus. Dar kas su mano klausimas būtų, ar daug tikite sulaukti kermošyje dalyvių, ar užpildysim visą bulvarą? Viso bulvaro neužpildysim, nes kai kurie dėl oro sąlygo ar kai kurių priežasčių negali atvažiuoti, bet noriu paminėti, kad taip pat bus tautodalininkai, amatininkai, dizaineriai, menininkai, tai be maisto dar bus šiek tiek ir grožio meno ir geros nuotaikos verbų, jau po biškį pina verbas, medaus skanaus. Kermošius bus pakankamai skanus, stiprus ir meniškas. Tikrai žinom, kad ten galėsim rasti ir tokių kaip produktų gruzinišką duoną, ar ne? Tai kaip ir nelietuviškas patiekalas, bet kodėl jis atsiranda mugėje? Nu, vat, kai kurie gamintojai parsiveža geras idėjas ir pagamina jas Lietuvoj su autentiškais pečiais kepa gruzinišką duoną, bet jau ją galim sakyti, kad jinai pagaminta Lietuvoj. Marinuotos alyvuogės lygiai taip pat jos auga Ispanijoje, Graikijoje, bet va, lietuviai jas sumarinuoja pagal lietuvių skonius ir tinka būtent Lietuvai ir pagaminta, galim sakyti, kad Lietuvoje, nors gaminys yra, sakykime, iš kitos šalies. Žinom dar ir tai, kad be šventinės ir šurmuliuojančios mugės dalyvių taip pat lauks ir šventinė programa, koncertinė programa, tai šiek tiek plačiau apie ją papasakokit. Tai norėtume pakviesti visus lietuvaičių fanus, koncertuoja grupė Lietuvaičiai, užkurs labai linksmą, gražią atmosferą. Turėsim grupę Vartai, kiti pažįstami, kurie dainuoja, groja lietuvišką folk ir kapelų hitus. Merginų grupė iš Mažeikių Kometos, tai sušildys bet kokias širdis, kas dar nebuvo sušilęs per Valentino dieną. Nu ir norim pakviesti visus šokėjus masiniam šokiui, Eglės grupės, šokių grupės Helita Dance masiniam šokiui. Tai pasirinkom Kitavos grupės šiauliečių dainą Tu Lietuva, Tu Manoji. Ir pamėginsim vasario 17 dieną visi šiauliai, kad sušoktų šokį masinį.
Dabar tie žiūrovai, kurie stebi mus ir suklus ieškoti informacijos, kur jos ieškoti, kad šiek tiek artimiau su jas susipažinti. Tai daugiau informacijos bus Facebook'o grupėje, Facebook'e Bravo idėja arba tiesiog www.bravoidėja.lt. Ir jeigu kalbėtumėm apie tradiciją šį renginį organizuoti mūsų mieste. Šią tradiciją pamėginsim su Šiaulių miesto savivaldybe daryti pastoviai. Pasižiūrėsim, kaip šį kartą reaguos šiauliečiai miesto svečiai ir manau, kad kitais metais mes vėl susitiksime su Trispalve. Ačiū labai. Ačiū jums labai. Gražaus likusio vakaro palinkėsim žiūrovams. Antradienio rytą šiek tiek po 11 valandos Šiaulių bulvare esančiame pastate kilo gaisras. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento atstovė Edita Zdanevičienė dalinosi, jog apie gaisrą Šiauliuose Vilniaus gatvėje ugniagesiams buvo pranešta 11 valandų 13 minučių. Jos teigimu pagal pirminę informaciją gaisras kilo kelių aukštų mūrinėme gyvenamajame name. Šiame pastate yra įsikūrusios kavinės, restoranai, gaisro metu evakuoti kavinėse buvę darbuotojai. Incidento metu žmonės nenukentėjo. Apie vidurdienį gaisras buvo užgesintas, pirminiais duomenimis gaisras didelių nuostolių nepadarė. Aprūko patalpų sienos, manoma, kad gaisras galėjo kilti dėl elektros instaliacijos gedimų. Vagystė įvykdė įtariamieji pasidžiaugti laimikiu nespėjo, nes buvo operatyviai sulaikyti policijos pareigūnų. Kaip teigia Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato komunikacijos poskyris, Šiaulių miesto ir rajono policijos komisariato veiklos skyriaus pareigūnai organizuotai kibė į tvirtą vagystę įtariamų asmenų paiešką, juos sulaikė per valandą nuo pranešimo apie atvirąją vagystę gavimo. Tai buvo puikaus pareigūnų nukentėjusios ir gyventojų bendradarbiavimo rezultatas. Vasario pirmosios rytą 25 metų Šiaulių gyventoja nuėjo prie vieno Tilžės gatvėje esančio prekybos centro susitikti su potencialiu mobiliojo telefono pirkėju, su kuriuo prieš tai bendravo per Facebook platformą. Mergina Šiaulių internetinio turgelio paskyroje buvo paskelbusi apie savo mobiliojo telefono pardavimą. Kaip teigia Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato komunikacijos poskyris, į susitikimą atėjo du vaikinai, paėmė į rankas mobilųjį telefoną, apžiūrėti ir staiga pradėjo bėgti. Į įvykio vietą atvykęs policijos ekipažas pasitelkė parduotuvės vaizdo stebėjimo kameras, socialinius tinklus ir aptiko vieno įtariamojo pėdsakus. Jo pėdsakai tyrėjus atvedė į vieną Šiauliuose esantį prekybos centrą. Sulaikymo operacijos metu į policijos pareigūnų rankas pateko abu kartu buvę įtariamieji. Paaiškėjo, kad tai policijos ieškomi asmenys. Vienas iš jų 23 metų Radviliškio rajono gyventojas, o kitas 15-metis šiaulietis pabėgęs iš globėjų. Pas vieną įtariamųjų rasta 90 eurų, tiek buvo likę iš pinigų gautų už lombardą užstatytą pavogtą į telefoną. Nuskubėjai miesto centre esantį lombardą pareigūnai rado ir patį telefoną. Abiem asmenims pareikšti įtarimai dėl vagystės, teismas mėnesį sankcionavo Radviliškio gyventojo suėmimą, o šiaulietis buvo perduotas globėjams. Baudžiamoji byla jau baigta pagreitintu procesu ir vasario 12 dieną turėjo įvykti teismo posėdis, tačiau nepilnametis į jį neatvyko, nes ir vėl yra pasišalinęs iš globos namų ir ieškomas. Trečiadienį žymesni krituliai nepranešami. Ši naktis visoje apskrityje prognozuojama debesuota su pragiedruliais. Krituliai nepranešami. Vyraus 1 laipsnis šilumos. Vėjas pietų pietvakarių 3-4 metrai per sekundę. Rytoj dieną visoje apskrityje krituliai taip pat nepranešami, nors bus debesuota. Protarpiais trumpam ir saulė gali nudžiuginti. Oro temperatūra bus 2-4 laipsniai šilumos. Vėjas pietų pietvakarių 2-4 metrai per sekundę. Vietomis jo gūsiai gali siekti 6-7 metrus per sekundę.